Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai. Alytaus Dzūkijos arena štai taip visų gražumų jūsų akivaizdoje ir joje šiandien aikštelės šeimininkai priima svečius iš Šiaulių. Nekokybiška rungtynių pradžia, Navickas iš trijų taškų zonos meta ir bandant pridaryti problemų varžoms. Šiemet statistika jau geresnė, kokia graži ataka ir koks Lauryno Biručio skrydis. Ką tik pasirodė aikštelėje, iš karto pameta kamuolį ir Gediminas Navickas greitajame puolime. Po krepšiu renkantis kamuolius. Vėl Rangardas prieš Birutį, dabar meta ir pataiko. Šiauliai gali būti ta komanda, kurios rezultatus sunku nuspėti ir nesusikaupti žaidžiant prieš šiauliečius. Įveikia Kauno Žalgirį, Žalgiris patiria antrą pralaimėjimą Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną. Čia pasibaigia pirmasis kėlinys Alytuje ir pasibaigia saldžia ir skambia melodija, kai Vilniaus Lietuvos rytas iškovojo pergalę Žalgirio virtuvėje. Oi, kaip pašokdina Akimas Raitas. Akimas Raitas, Beniušis, Bertaširova, Sudeckis. Ir jis pataiko iš trijų taškų zonas. Leidžia sukurti dar vieną šansą komandos puolimui. Sabeckis daug driblingo, metimas viena ranka netaiklus ir būtis. Aukščiau už visus, taškai krepšyje, Žvėris, 26-43. Laisvas lieka Akimas Raitas, vėl pramiegotas krepšininkas ir dar kartą realizuoja. Alytaus Dzūkijoje šį sezoną. Rinas Birutis aukštai iššoko. Beniušis. Prieš Kašyrovą, kaip agresyviai. Šarūnas Beniuškį yra susižeidęs, teisėjas to padaryti neleido. Skurės tik įgavo Pavlas Čiukinas. Žemaitis, na, čia būtų Čiukinas demoralizuotas kaip reikia. Bet Laurynas Birutis atkovoja kamuolį su grandais. Alytaus Dzūkijos atvartaras kažkas. Tikrai trūksta tvirto vadėliotojo, o štai taip. Birutis su Sabeckiu vėl skrajoja. Didžiausia pažanga padaręs Lietuvos krepšinio lygos krepšininkas ir atrodys tiesiog puikiai. Sabeckis bum bam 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 bim bam bam. Va, bet gynėjų grandį. Kyla klausimas, ko reiks atsisakyti. Kalbėjome apie tai, jog Šiauliai galbūt duos kovą ir gal matysime mačą gerą iki pat pabaigos. Dabar Šiauliai krato purto, jau prašom nebeatakoti krepčio. Taip, būtų keista, jeigu Antanas Irika, inteligentiškas treneris, darytų kaip nors kitaip. 58-83 toks galutinis rungtynių rezultatas ir Šiaulių komanda iškovoja užtikrinta pergalę, tą būtinai reikia pabrėžti Alytuje. Gero vakaro visiems, rungtynės komentavau Karolis Duškevičius, atsisveikinu iki artimiausių kovų.